Emocijos, tai žinokit, ir aš realiai visko taip gerai neatsimenu, nes atrodo ir verkiau, ir sakiau, ką tu darai, kas vyksta. Tada vėl džiaugiuosi, tada atrodo noriu verkti visiems, išsakyti, visam pasauliu išrėkti ir kartu ir savo pasilaikyti. Tokia euforijos būsena. Jei visiškai netikėta, matau, buvo, o po to kaip kas nei jin prisimena, nei aš prisimenu realiai tą įtampą, jaudulys. Martynas yra labai supratingas, labai nuoširdus ir manau, kad mes esam labai atsidavę, nu, vienas dėl kito meilės. Aš Martynas, įmu tave Greta, savo žmoną. Ir prisiekiu. Ir prisiekiu. Visada būti tau ištikimas. Visada būti tau ištikimas. Kai laimė lydės, ar vargas suspaus. Kai sveikata atvers. Kai sveikata atvers, ar lygos suims. Visą gyvenimą. Visą gyvenimą. Tave mylėsiu ir gerbsiu. Tave mylėsiu ir gerbsiu. Te padeda man Dievas. Aš Greta, įmu tave. Martynai savo vyru. Ir prisiekiu. Ir prisiekiu. Visada būti tau ištikima. Kai laimė lydės. Kai laimė lydės. Ar vargas suspaus. Ar vargas suspaus. Kai sveikata atvers, ligos jums. Visą gyvenimą. Visą gyvenimą. Tave mylės ir gerbsiu. Te padeda man Dievas. Te padeda man Dievas.